Taip, labas, labas, labas visiems. Ramūnai, labas, jie, sveiki. Taigi, šiandien sekmadienis. Pranešiu naujienas, mes perkelsim viską į pirmadienį, bus 3 kartus per savaitę. Taigi, Ramūnai, Domantai, Pauliau, Danai, Drąsutė, labas, labas visiems. Smagu, kad mane turbūt laukit, nes matau, kad sparčiai didėja skaičius. To 90 jau. Kažkas matys šitą įrašą YouTube, tai nematys tų komentarų, bet nesvarbu. Taigi. Okay. Gerai. O, Sandra parašė, puikiai matau ir girdžiu. Liuks. Tada einam prie reikalo. Taip, ok, pas mus šiandien tokia opi tema, apie kurią pabandysiu panardyti. Kas mane pažįsta senai, žino, kad aš mėgstu giliai mąstyti, aš mėgstu. Nu, ne tai, kad galbūt mėgstu, nes manau, kad mes visi kaip žmonės tikrai nenorime sudėtingiau gyventi. Nu, būtų nelogiškai, ne? O taip lengva ir gera, bet taip norisi, kad būtų sunkiai, sudėtingai, nelabai logiška, ne? Ir kodėlgi aš mąstau giliai, kodėl aš stengiuosi panardyti, kodėl man nėra viskas paprastai. Todėl, kad gyvenimas netoks. Gyvenimas netoks, aš tai įsitikinau, matydamas tūkstančių žmonių, kurie bando gyventi paprastai. Taip pat, aišku, matydamas įvairių žmonių, kurie bando gyventi sudėtingai arba knaisytis ir taip toliau. Ir aš pagalvojau, kur galima surasti balansą. Balansas yra tikslas, yra svajonė ir tada ką reikia dėl jos padaryti. Nežinau, kaip pas jūs, pas mane, dėl mano svajonės, aš turiu labai giliai mąstyti, labai giliai nardyti. Labai daug suprasti, labai daug suvokti, žinoti, mokėti. Man taip yra. Gal ir jums taip yra. Labas, Daiva, Eugenija. Labas, labas visiems. Stasys klausia, kas naujo. Net nežinau, ką pasakyti. Turbūt visą laiką. Man asmeniškai naujo yra ne tai, ką aš gaunu, o tai, ką aš suvokiu. Tai. Kasdien kas nors naujo, Stasi. Kasdien kas nors naujo. Jūs žinote, aš vis tiek savo asmeniškai priimu tikrai tokią nuostatą turiu, kad mąstymas, dėka mąstymo mes elgiamės vienaip ir kitaip, tai yra veiksmai, o veiksmai mums duoda rezultatą. Reiškia, ką aš darau? Aš galiu bandyti keisti rezultatą, kas praktiškai neįmanoma, nu kaip pakeisti jį. Galima keisti veiksmus, tai yra reikalinga disciplina, valia, ten visokie metodai, tikslų rašymas, nuotraukyčių klijuojimas ir taip toliau. Nu, tai yra irgi, nu, tai yra sudėtinga, kol ne visiems pavyksta, nes ne visi mes turime tiek valios disciplinos, ne, kaip kokie sportininkai arba karininkai, ne, ar kažkokie tokie žmonės, kurie, nu, vat pas juos yra va, tai. Todėl sunkiausia keisti mąstymą, bet pakeitus jį lengviau gyventi. Žymiai lengviau. Aš keičiu, bandau keičiu, keis mąstymą. Taip, ok. Dainius, o, gerai, ok, įdomu būtų išgirsti jūsų nuomonę apie franšizės kūrimą. Ok, gerai, pasisakysiu. Viktorija, Laura, Arvidai, Dainiau, labas, labas visiems. Gerai, jūsų jau 115, super važiuojam. Kadangi, žinot, čia tokia kaip ir be temos laivas. Bet visgi, nu, jeigu sakyčiau, ateikit į laivą, kuris neturi temos arba nežinau, ką kalbėsiu, daugumai žmonių atrodo keistai ir juokingai. Todėl visgi aš parašau, kad tarkim, noriu pasisakyti apie santykius. Vėlgi, va čia kai klausė mane Stasys, man atrodo, ne, kad kas naujo, tai va naujo, pavyzdžiui, man kažkoks suvokimas šią savaitę pakankamai nemažai kartų man teko kalbėti apie santykius su artimais žmonėmis, su kolegom, su partneriais. Teko kalbėti ir man taip užsinorėjo, aš penktadienį paskelbiau šitą laivą,
ar ketvirtadienį, kad, nu, manau, kad tai verta pakalbėti. Tai aš pakalbėsiu šią temą, po to perėsiu prie jūsų klausimų. Todėl rašykite klausimus, atsakysiu visus. Saviugda, santykiai, verslas, tos temos, kurios mane domina, jūs domina ir tikėtina mes kartu, bandydami kažką suvokti, suprasti, prieisime prie kažkokio tai išvadų ir mūsų gyvenimas pakils į kitą geresnį lygį. Taigi, aš pažiūriu, kaip čia mane įrašinėja, aš norėsiu paskui kelti YouTube'ą. Ok, Deimantė, labas, Arvidai, super, smagu jūs visus matyti. Nu, jausti turbūt, ne, negu matyti. Gerai. Apie santykius, nežinau, aš bandau prisiminti, ar aš kada nusikalbėjau apie santykius, na, tarkim, aš žinote, kad yra santykių ABC, jeigu kas nežinote, esu sukūręs tikrai galingus mokymus, labai galingus mokymus, tai yra santykių ABC, labai rekomenduoju ir praeiti, ir ne tai, kad praeiti tos mokymus, kad būti praėjusiam, išmokusiam, ne, ar turėsim diplomą, o sugebėti gyventi pagal tai, bet ar aš esu kada nusikalbėjęs apie santykius? Žinot, aš ieškojau, tai aš labai savikritiškas, manau, kad labai savikritiškas. O kas gali save geriau kritikuoti negu aš pats? Kas mane tai pažįsta gerai negu aš pats? Tai aš geriausias kritikas savo. Ramūnai, matau kažkokį klausimą, aš viską peržiūrėsiu, ok, atsakysiu, tai susijęs su verslu, bet žinot, aš manau, kad aš teisingai suvokdavau apie santykius, bet tai buvo fragmentuotai. Pasakysiu, ką reiškia fragmentuotai. Tai yra tai teisingai, bet tik tai viena iš formų santykių arba bendradarbiavimo, arba bendravimo, arba komunikacijos. Tai yra viena iš formų. Kai aš augu ir progresuoju, ir dabar aš esu kvailas palyginus, koks būsiu po 10 metų, ir esu dabar labai protingas palyginus, koks buvau per 10 metų prieš, tai aš suvokdavau teisingai, bet tiesiog tai buvo, nu, kažkokia tai, sakau, forma, jo, arba kažkoks tai metodas bendravimo. Dabar, kai man 5, ne, ir aš turiu tikrai patirties ir žinių, daugiau negu turėjau ir mažiau negu turėsiu, aš priėjau prie tokių išvadų. Galit kritikuoti, kalbėti, klausti, gal aš neteisus, kad nes mums kaip žmonėms, kaip tokiems turintims sąmonę, turintis tokį protą, logiką, kokią mes turim, ko neturi gyvūnai, mums svarbu žinoti, kas yra kas. Mums svarbu suprasti, ką reikia daryti, kad nueiti ten, kur mes norim. Nes mes žmonės. Kodėl? Nes gyvūnai gyvena instinktais. Todėl mums atrodo, kodėl gyvūnas nebijo ten aukščio, nebijo žūti. Nu, jis gyvena instinktais. Instinktai tai yra, kas perdodama kartą iš kartos. Mes irgi turim instinktų, bet mes turim sąmonę ir protą ir logiką, o tai, ko neturi žmonės, o gyvūnai. Ir todėl svarbu. Man svarbu, aš tikrai žinau, kad man svarbu. Taigi, aš matau jūsų klausimus, labai patenkintas, laimingas, kad jūs užduodat klausimus. Būtinai atsakysiu. Bet svarbi tema. Taigi, aš atradau, kad žmonės iš tikrųjų komunikuoja, gal nieko čia naujo, nežinau, bet aš neperskaičiau knygų, gal jūs tai žinot, bet man tai išvados mano, kad jie bendrauja, nu, bendrauja, kūrė santykius trim būdais. Aš pasakysiu, kur gali būti minusai, pliusai, trūkumai, privalumai. Partneriai, vienas iš tai partnerių, tai jie tokie lygus. Lygus tai yra, nu, sąlyginai, abu uždirba ten po tam tikrą sumą, abu ten prižiūri vaikus, prižiūri namus, nežinau, veža automobilį remontuoti, siurblioja, daro valgyti ir taip toliau. Jie yra partneriai. Ir jiems smagu, ir jie nuo to kaifo, ir jiems yra gerai, nes jie va tokie va bendraujantys. Gali būti įvairūs niuansai, bet esmė partnerystė. Nebūtinai abu uždirba, tarkim, po 1000 eurų, galbūt vienas, dabar nekalbėsiu apie lytį, jo, nekalbėsiu, vienas uždirba 1,5, kitas 1000, tai vienas daugiau tvarkosi namie, nebūtinai tai, kuris mažiau uždirba, ne, tvarkosi namie, daugiau, kitas daugiau ten išorė, tai yra iš namų, nesvarbu kokia lytis, bet jie va tokie lygus. Toliau, yra dominuojantis,
gali būti dominuoti vyras, tai yra jisai daugiau ten prisimo atsakomybių, ten, nežinau, uždirba, nu, kai nesvarbu kas, bet yra dominuojantis. Nuo jo sprendimų priklauso šeimos gyvenimas. Gali būti atvirkščiai būti dominuojanti moteris. Nuo jos ten uždarbio sprendimų, todėl priklauso viso šeimos gerovė, gyvenimas, kryptis, vektorius ir taip toliau. Dabar žiūrėkite, kodėl aš apie tai kalbu ir kodėl tai svarbu. Yra du dalykai. Pirmas, kokie mes esam, ką labai sudėtinga suvokti. Pasakysiu kodėl. Nes mus niekas niekada nemokino analizuoti savę. Visi sakė mums, kokiais reikia būti. Nu, eilėraštukas, daugybos lentelė, ten la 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 la, ir, nu, kokiu turi būti. Bet niekas nesakė mums, o koks tu esi. Nėra tokių mokymų. Pavyzdžiui, koks nors pamoka savęs suvokimas ir 12 metų mokyklai. Nėra. Ir dėl to, čia negerai, neblogai, čia faktas, koks skirtumas, kas yra blogai. Ir todėl, man labai patinka, kad jūs aktyvus. Ačiū. Todėl reikia tą suvokti. Ir žiūrėkite, du variantai. Koks aš esu, gyly, ko labai mažai žmonių suvokia ir kartais man atrodo, kad tai yra viso gyvenimo darbas. Koks aš esu. Tai yra, kas man tinka, kas man patinka, kur aš turiu talentus, koks aš esu ir kas mane padaro laimingu, kas tai ne žmogus, o įvykiai, veikla, vietovė, nesvarbu kas. Ir antras variantas, tai ką aš noriu. Susiduojat, koks didžiulis skirtumas. Pasistenkit panardyt su manim. Genutė, va, pavyzdžiui, sako, šiek tiek, ne, o galiu sau leisti pas save Facebook'o puslapį kalbėti, ką noriu. Genutė rašo, kas esi nuolat kinta. Ar tikrai aš šiandien vyras, rytoj moteris? Genutė, a jūs tokia? Kas jūs dabar? Šiandien mama, rytoj kas? Močiutė? Tikiuosi arba močiutė, arba mama, jeigu turite anūkų. Bet jūs negalite tapti močiutė, jeigu jūs nesat močiutė. Jūs negalite tapti vyro, jeigu jūs nesat vyras. Kas kinta? Iš kur ta frazė? Ir čia labai geras pavyzdys, tai yra aš noriu, aš esu, va čia. Yra čia, koks aš esu, ir yra čia. Ir va su čia yra didelė problema. Nu, įdomu atrodo, ne? Su galva yra didelė problema. Pasakysiu. Pavyzdžiui, jūs esate ta žmogus, kuriam reikia partnerio. Jūs esat partneris, jūs partnerio santykių dalis, nu, jūs tokia nori, tokia esate, tokia vat, vidui. O per protą sakot, ne, aš manau, kad aš turiu dominuoti, nesvarbu, kokia lytis. Čia, nes, o iš kur tai kyla? Tai kas jums va čia įdėjo? Nu, pavyzdžiui, pas jūs ten patriarchatas. Arba jūsų ten seneliai, tėvai, va tokie, tėtis ten griežtas, karininkas koks nors, ne, pavyzdžiui, jūs, va, mama namie. Bet jūs tai kitokia siela, kitoks žmogus. Bet jūs tą matot, jums čia įdygi, sakot, vyras turi būti, o jūs žiūrit su tą vyru. Nu, negalit leisti, kad dominuotų jums. Nu, jeigu kalbėti iš moteriškų, nu, negalit. Nu, jūs pati stipri, atkakli, ryžtinga, kūrybiška. Mėgstat realizuoti save, nu, negalit sėdėti prie podų. O protas su jūsų ten vidum, ten širdy, siela, nu, nesvarbu, vat, jūsų esybė, konfliktuoja. Jūs norit vat, pagal savo poreikį, savo, individualų, unikalų. O protas tai, ką suformavo jums. Ir aš matau žmonių, kurie bergžiai bando būti, tapti, arba gauti, turėti, pasiekti tai, kas čia, ką neįmanoma padaryti, nes vidus prieštaraus ir blokos. Nu, pabandykit įnerti va taip gyliai, kaip aš, tai pakeis jūsų gyvenimą amžiaus, visam gyvenimą pakeis. Tai baisu. Įsijungsite su kita rakonai, pradės ten kalbėti ir taip toliau, viskas, nu, aišku, kad baisu. Nes jūs, jeigu jūs taip mastot, reiškia, tai aplinka tokia jūs. Ir dabar kaip dabar sakyti, kad viskas ne taip? Įsivaizduojat? Ir dabar kodėl? Daug nelaimingų santokų, porų, to, kad žmonės nenori suvokti, kokie yra,
O jie turi tai, kas įdiegia. Tėvai, visuomenė, sociumas, tai yra aplinka, ten mokykla, dar kažkas. Ir jie bando būti vat per čia. Ir jaučiasi nelaimingi. O reikia čia jausti. Va, kur yra problema? Nu, tarkim, ten. Visi mes kopijuojam tėvų santykių modelį. Nu, čia psichiatrija, psichologija, viskas aišku, bet jie nedarė sprendimų, jie tiesiog kopijuoja, leisk į vaikystę, bla, bla. O kur aš einu? Man psichologija visą trukdavo, o kur aš einu? Jie nesako, kur tai eini. O, mes negalim. Tu aišku, jūs negalit, nieko savo, o jeigu kiti negalėtų. Automobilių gamintojai, nežinau, maistas. Mes tik kažką daro, bet kaip gausis. Nu, psichiatrija toks miškiai irgi, man nelabai patinka tas dalykas, bet, nu, nesvarbu. Svarbu tai suvok, ką jie daro. Labai naudinga, bet... Ir čia ir yra problema, kad mes bandome per čia gyventi, aš kalbu dabar apie santykius, ten kažkur tai kitur. Čia lečia viską, verslą, požiūrį ir taip toliau. Įsivaizduojat? Pavyzdžiui, man tai, aš dabar ką kalbu, priemu, suvokiu, bet dar neaišku, ar aš va toks tapau. Jis kas savykdos ABC mokinotės, savykdos ABC, ten yra testas. Vienas iš testų, dvylikos. Tai yra toksai septynių suvokimo lygių, supratimo. Ir jeigu jūs trečiam, ketvirtam plaukėt, nu jūs niekada nepasikeisit. Tai vat man šitas turbūt šią savaitę, dvi savaitės, trys, man buvo labai. Ir aš galiu sakyti, iš tikrųjų tai yra labai sudėtinga, kai mus mokina per protą, mąstyti logiškai, kad būtų naudinga, va šitas vyras gera partija, va čia moteris šitą padarė imkį, ir taip toliau. Ir tai galvoju, kas ne taip su manim? Protų tai logiška, o čia kažkas ne taip. Labai rekomenduoju. Sakau, o kad metodai tie tokie trumpi ir paprasti, tai aišku, kad mes kopijuojam tėvų modelį. Įsivaizduokite, pas jūs tėvai, ten, nežinau, tėvas dominuoja. O jūs norit partnerystės. Jūs trauks visą laiką per čia. Jūs ieškosite dominuojančio modelio. Nesvarbu, kurią pusę. Nu, tėvas, mama. O jūs partneris, pavyzdžiui. Ir jūs kenčiate. Jūs galvojate, kas vyksta, kas vyksta. Jums reikia įsileisti save, priimti save ir tada ieškoti pagal save. Ok, draugai. Čia kažkaip taip. Bet, nu, 15 minučių. Good. Man svarbi šitą temą, tikiuosi jums pavers. Aš atsakysiu jūsų klausimus, bet pirmiausia atsakysiu klausimus susijusiu su santykiais, ok? Na, aišku, tai plati tema, bet, žinot, noriu susipykti, kalbėti, kas apie politiką, religiją ir santykius. Nu, sako, santykiai, seksas. Ok. Taip, Dainius klausiu, įdomu būtų išgirsti jūsų nuomonę apie franšizės kūrimą. Labai toks klausimas. Kas yra franšizė? Koks klausimas, Dainiu, taip ir atsakysiu. Franšizės verslo modelis, taip geriau pasakyti, nu, tas modelis, kuris greičiausiai gali atvesti prie kažkokio didelių pelno ar turto. Franšizės modelis yra pačios didžiausias, daugiausiai turinčios prekybos taškų kompanijos. Starbucks, McDonald's, KFC ir taip toliau. Kažkas nepavadins franšizės modeliu, bet iš esmės tai yra franšizės modelis. Tai yra milijardinės kompanijos, kurios neša. Dabar. Ar kad tai yra franšizės modelis nulėmė sėkmę, ar tai, kad tai yra kava, burgeriai, ten maistas, ne, sakykime, nulėmė, kad ta franšizė tapo sėkminga. Čia kitas klausimas. Todėl Dainiau, nu, per platus klausimas. Negaliu to padėti atsakyti, nes tada aš turėsiu dasigalvoti. Geriausia pasakai, koks verslo modelis produktas, kokia rinka, kiek kainuoja vienas taškas, koks paušalinis įnašas, kokį tu nori apyvartos imti už franšizės palaikymą, ką tas ofisas, tai yra centrinis ofisas, kiek sukūręs, kad ar jis išstudijavęs. Aš, pavyzdžiui, niekada neįčiau franšizę, kuri neturi savo asmeninių sukurtų minimum 100 taškų prekybos. Neįčiau. Nes vat Rusijai, posovietinė visam, kadangi verslume mūsų tas po savietinės nieko nesupranta, mes atsilikė, kaip nežinote, 30 metų nuo visų kapitalistinių šalių. Tai ką, sugalvoju, padarė kebabų kioską ir sakai, aš pardavinėjau franšizę. Nei tu valdyti moki, nei tu moki verslą, nei jinai iš jūs pilninga. Bet už tą iš franšizės užsidirbsiu. Tai yra verslas neuždirba, o tu uždirbsi iš franšizės. Bet dainiau, aš negaliu dabar ant tavęs taip kalbėti, nes nežinau. Per siauras klausimas.
Taip, ok, Ramūnas klausė, peržengus KEM 5000 pajamų, kaip geriausia elgtis su veikla? Turiu omeny, ar likti PVM mokėtojų su individuali veikla, ar su MB individuali veikla, ar UAB atidaryti. Vėl, nu toks labai platus, tai viskas priklauso nuo kiek pas tave yra išlaidų. Nes aš visiems atsakysiu, Ramūnai, paimsiu tavo situaciją, pretekstu atsakyti motyvų visiems. Kaip žinote, kad jeigu per metus ar individuali veikla, ar UABas, ar verslo liudijimas, ar mažoji bendryje, jeigu tu viršiji pardavimų pajamų 45 000 eurų į metus, tu tampi PVM mokėtoju. Pavyzdžiui, Ramūnai, pavyzdžiui, pas mane yra mokymai, ir jeigu aš mokymus pardavinėju online, aš neturiu jokių išlaidų, o PVM mokėtoju tampu. PVM 21% ir jisai turi būti gražinamas, bet patiriant kažkokią tais išlaidas ir taip toliau, ką valstybė kompensuoja. O jeigu aš pardavinėjau mokymus online, tai aš visiškai dovanoju valstybei 21%. Problema? Problema. Toliau, Ramūnai, man reikia žinoti tavo produktą. Ar tu dovanosi, ar ne? Supranti, koks dalykas, jeigu tu dovanoji ir pas tave nėra kažkur tai, kur tu gali susigražinti PVM, nes PVM'as tu tokia beprocentinė paskola valstybė, man tai tokia mystika, nu, šverso pozicijos, bet jeigu tu jį gali susigražinti, koks skirtumas, koks pas tave bus ten MB, individuali veikla, jeigu tu gali susigražinti, jeigu tu negali susigražinti, kitas klausimas. Čia kur, va čia kur klausimas, o ne kokia veikla. Važiuom toliau. Evaldas klausė, kaip pradėti keistą mąstymą, jeigu nori tokį, kokį turi, jeigu turi tokį, kokį turi, keistą aplinką ar pradėti grūdintis kokį įrankį. Keist mąstymą, tai nu, yra du momentai, ne? Keičiasi mąstymas arba kartojamas, nu, tai yra darimas kažką taip pat, nu, neurofiziologija. Antras dalykas – stresas. Stresas, skausmas. Baimė ir taip toliau, kas būna, wow, kažkas atsitinka, viskas, daugiau taip nedarysiu. Nu, tai čia panašiai, vaikas pirštą įduria arba karštą vandenį, op, viskas, verda vanduo, gal net ne karštas, gal ten neverda burbuliuoja, gal ten gazotas vanduo, bet jau, oi, nekišiu piršto. Tai yra baimė, stresas, skausmas. Galima kartuoti kaip mokykloje, ne, ten daugybos lentelė, kažkokio tėlė ir taip toliau, tai yra kartuoti, va taip keičiasi mąstymas. Toliau, svarbesnis klausimas, valdai. A kaip žinot, kad tas mąstymas, kurį tu savo nori pakeisti, jisai geras? čia sudėtingesnė dalykas. Tiesiog keičiu mąstymą, bet ar gerą keičiu? Gal dar blogesnį? Nu, aš šiek tiek jokauju, manau, kad supranti apie ką aš. Taip, Valdemaras klausė, jeigu žmogus yra pats geriausias kritikas savo, tai kodėl žmonės yra išpuikę? Nes jie save nekritikuoja. Jie nenori kritikuoti save. Jie, žiūrėkite, nu, žiūrėkite, labai paprasta. Valdemarai. Jeigu Valdemaras arba visi kiti, kas ten Lorija, Deimantė, Tomas, ir toliau kiti, kas yra čia, o jūsų 150, nori pasijūs gerai, jis gali pažiūrėti į apačią. Į žmonės, kurie, nu, mažiau prašiau gyvena, mažiau pasiekia, jie netaip sekasi gerai kaip jums. Ir tu jautiesi gerai. Kam save kritikuoti? Su manim viskas gerai. Ir beje, 99% žmonių taip galvoja ir jie taip priprato. Kodėl? Nes keistis labai sunku. O jaustis gerai norisi. Mūsų prigimtys tokia, jau norisi, kad būtų gerai. Gerai jaustis, emociškai, fainai, gerai. O keistis nesinori. Ir tu ieškai blogų. Verslą bandėjai daryti, arba nori galvoja, o baisu, reikės keistis. Ir tu ieškai verslininkai niekšai, ten turčiai, ten kokie nors, ir taip toliau, pinigai blogis, bla, bla, bla. Nu, pažiūrėkite, imkite Delfį 15 minučių, taip toliau, nežinau, neskaitau, nežiūriu daugybę metų, bet tikėtina, kad viskas taip yra, kaip yra. Ir tengi žmonės apsidžiaugia, nelaimė, kažkur, skaitomiausias tikėtina, tai koks nors, nu, nežinau, anksčiau Lietuvos rytas turėjo tokį 6 puslapį, kur nusikaltimai, nu, kai nebuvo interneto. Turbūt dabar irgi peržiūrė daugiausiai, kam, kur nepasisekė, arba ką daugiausiai apkalba. Kodėl? Tam, kad pasijaus gerai. Randi kokį nors verslininką, slėpia mokesčius. Matai, grįžti ateini pa žmoną, sakai, skundiesi, kelionį Turkijoje nebuvom 8 metus. Vaikas važinėjo su dviračiu, kurie operavo, bet mes geri žmonės.
Nes matai, pinigai, va, verslininkai, niekšai. Todėl, kad žmogus nepasirenka, tai yra valios, disciplinos, jo, kritikuoti save. O čia yra pasirinkimas. Po to tampa įpročiu, o po to tampa norma. Man taip. Kas gyvūną nesuprato, nesupras, tai žmogus žmogų be šansų suprasti. Nu, aš manau taip, Deimantė. Gyvūnų, nu kaip mes suprasim, mes galim jos apkalbėti, o žmogus šis be šansų. Čia daug dėvė su savimi įsiaiškinti. Vat su savimi, kas patinka, kokie santykiai, ne, koks mano talentas, ko aš noriu, kas mane džiugina, tai su savim. Čia kur ten žmonės supras, čia kosmosas. Taip. Čia klausia Tomas, kad turėjo, reiškia, aš taip apibūdinsiu, reiškia, turėjo kambarioką, draugą, su kuriuo gyvena kartu, tas įsikraustė pabėgo, o mokesčiai liko Tomui. Ir ginčiausi, bet paskui pasirašė vekselį ir tas draugas, kai supratau, liko skolingas, tai yra vekselis. Ką daryti, nes pinigų nenori atiduoti, antstoriai ar palikti viską karmai. Čia tas klausimas, su kuriuo nėra atsakymų. Nes yra, nu kaip nėra, gerai. Yra teisinis dalykas ir yra žmogiškas. Ir dabar vat, čia vat, neaišku, kaip pasielgti. Neaišku. Vat būna darbuotojas kažkoks. Tu supranti, kad jis gali daugiau, bet jis nedaro. Ir labai lengva būtų, nu sakykime, nežinau. Vat pavyzdžiui, šitas draugas nepasirašytų vekselio nieko, ne, arba pasirašytų, bet nebendrautų. Ir būtų tokia, nu akivaizdus sprendimas. Nu tiesiog, nu viskas aišku, jis ten neatsako telefoną, nekelia ragelio, ten nieko nedaro, dingo, nu tai nunešė tą vėkstelį, antstoliam, nu ir knyskitės. Aišku, juoda balta. O dabar operis bendrauja, gal sako, negaliu, man sudėtinga situacija, tu toks, ir va čia va, nėra atsakymų. Nėra. Jis galbūt kada nors gyvenimo ten, nežinau, įpusėjus gyvenimui, jo, gyvenimo mūsų žmogaus amžiaus, įpusėjus, ten, nežinau, 7-8 metų, kaip sako, senoliai išmintingi, gal dėka tokių patirčių, tu jau jauti į tą. Nu, žinot, kiti sako, intuicija tai yra mūsų visų patirčių išvada. Kiti sako, intuicija ten kažką. O kiti sako, nu, kas netikė ten į ezoteriką, jo, ir taip toliau sako, intuicija yra mūsų visų patirčių išvada. Rezumė. Ir jau to mes matom žmonės, ten kažkokius numatom ateitį, nes dėka patirties. Nu, aš sutinku, tai tai faktas, bet aš manau, kad yra dar kažkas kitai. Tu, Tomai, nežinau. Jo dabalta būtų viskas aišku, ne, žmogus dingęs, ta, tai nunešė vekselį į antstolius, tai užsiknysit. Taip. Drąsutė klausia, man labai įdomu, kaip galima būtų paaiškinti tokių žmogų požiūrį, kai tu su jais kalbi normaliai, nei sušikinėjai, nieko neradiniai, bet jie tau sako, kad tu esi kažkoks salė pasikėlęs, arogantiškas. Nu, tai nuolatos yra, nuolatos bus. Žiūrėkit, pirmas dalykas, aš plačiai sakysiu drąsutė, nes aš nežinau konkrečias situacijas, ne, su ko tu kalbėjai, kad ten iš ko žmogus to įsilavinimo, pasaulio nu, požiūrio į pasaulį gyvenimo, ne, nežinau. Aš duosiu jums keletą instrumentų, kurie palengvins jums gyvenimą. Žiūrėkit, kas yra tiesa? Man tiesa tai yra rezultatas gyvenime. Viskas kita yra nuomonė. Galima manyti, kad aš talentingas, protingas, su šešiais aukštaisiais, bet jeigu aš uždirbu 450 eurų, šūdo verta tą mano visą, ką aš turiu. Čia tik desigalvojant. Nes ta vertė, kurią aš nešu pasaulį, verta 450 eurų ten į mėnesį, pavyzdžiui. Ir tai yra tiesa, tai yra faktas, tai yra rezultatas. Ir jeigu taip mąstyti, jeigu jūs pasirinkti taip mąstyti kaip aš, tada viskas, kas vyksta pasaulyje, atspindi mane. Nereiškia, kad aš turiu sutikti su visko, ką jis man ten sako, rodo ar taip toliau, kritikuoja ar gyrė ar ploja, bet esmė, kad atspindi mane, rodo realybę, rodo rezultatą. Dabar jau, ar dabar, jeigu žmogus pasakė, kad jūs pasikėlės arogantiškas, tai jūs tokie esat? Ne, bet jis kažkągi sako, nes vieni sako vieną, kiti kitą. Ir tai viskas vis tiek parodo jūs.
Ir dabar tai klausimas, ką jūs su to darysite. Ir čia atsirado tie subtilumai ir tokie nu, labai sudėtingų suvokimų situacijos, nes iš dalies tave kritikuoja, tu turi keistis, iš kitos pusės tave gali kritikuoti dėl to, kad tu netinki ir nesi toks, koks norėtų tie, kurie kritikuoja, kad tu būtum. Tu negerbi manęs, tu nesilaikai, tu nelankai mūsų, sako tėvai. Tu. Įsitrinkit galvą, kodėl jūs man sako, kad aš turiu būti, ne, iš dalies. Iš kitos pusės, žinot, mama turi ten 3 vaikus ir ten, nežinau, ir nežinau, išvažiavo į Indiją mėnesių medituoti. Vaikai ten, jo, nevalgė nieko. Subtilu. Ir todėl, aišku, kai nekonkreti situacija drąsutė, ne, tik platus klausimas, kodėl žmonės reaguoja į mane, kai aš kalbu vienaip ar kitaip, jo, kad aš arogantiškas, pasikėlęs ir taip toliau, aš daryčiau taip. Iš tikrųjų, aš dabar atsakysiu nuo savęs, kaip aš darau, aš kalbu ne tą, ką žmonės gali suvokti, aš iš tikrųjų esu arogantiškas ir pasikėlęs ir duodu ir pateikiu informaciją, temas, tos, kas žmogui yra neįprasta, tai yra aš jo nemyliu. Suprantama, jūs neprivalot kalbėti jums neįdomioms temomis, neįdomiomis ir apie tai, kas jums nepatinka, jūs neprivalo. Bet gyvenime būna, kad gyvenimas suveda jūsų žmonėmis, grupė žmonių, atsiranda dabaliui, susitikime, kur jūs kalbate apie kažką galbūt aukštas materijas, o jiems tai neįdomu. Ir jūs pradedate jos, sakykime, prievartaut, kalbėti, sakyti, tu, aš ramiai, o tu sumoningai taip šiaip lavini save. O knygas skaitai, ne? Aha, nemedituoji? Ne? A, aišku. O bet taip, mastai apie gyvenimą, kaip kas? Ne? A, okei. Okay. O kas tavo santykiai? A, tai buvo vyras? O, aišku, okei. Okay. Okei, okay, o ką vaikai, kaip su diržo lupijo? A, aišku. Va, ramiai aš kalbu. Ramiai kalbu. Bet ką žmogus jaučia? Kad jis idiotas. Dabar, ar esi teisus? Nebūtinai. Ar aš teisus? Nebūtinai. Ir čia vat, sunkiausia suvokti. Žiūrėkite, apkitko, vadosiu jums tokią užduotį. Aš dabar, žiūrėkit, draugai, kadangi aš kalbu, kad taupyt mano laiką, suraskit man, yra labai įdomus filmas, kurį aš mačiau ten, nu, senai, kaip jis tik išėjo, ten gal 1-2 metų bėgėje, ten gal prieš 10 metų, prieš 8, kažkoks trobelė ar namelis, kur istorija vieno vyro, kurio mergaitė vaiką išprivartavo ar nužudė, kažkas tokio. Ir jisai niekaip negalėjo, ir jisai ten susitiko su dievu ir taip toliau. Prašau, atsiųskit man norą dar kažką pavadinimą. Aš šiandien noriu pa šito laivo pažiūrėti tą filmą. Nes jis mane tada labai, mane taip supurtė tiesiog visiškai kitokią rakursą, kad viskas gal ne šiaip savame pasaulyje. Jeigu jūs tikite reinkarnaciją, jeigu ne, nu aš nežinau, tada žymiai sunkiau gyventi. Man. Kitiems sako prašiau, nu, paprašiau. Drąsutė, kai galėjau sakiau. Oh my god, jūs įklausimų uždavėt. Nu gerai, dar pusvalandį turim. Taip, ok. Draugai, prašau, sukonspektuokit klausimus ir atsiųskit, nu, tas vienu tekstu, ne, pirmas, antras, tas temas. Labai prašau, ten kažkokia moteris ten padėjo, tai labai ačiū, bus dėkinga. Sakau, po to, po kokio ten mėnesio ar kada galėsit įsirinkti kažkokius mokymus, padovanosiu. Gerai jums? Tai vat šitas dalykas. Tiesiog aš iškart perspėjau. Nuo dar kitos savaitės bus šitie laivai nemokami, va tokie, bet bus pirmadienį 9 vakaro, 3 kartus per savaitę ir bus eterį žmonių, galės ateiti ir jūs galės ateiti į eterį užduoti man klausimą. Ir aš jums sakysiu. Kitai, ne? Nu, technologijos leidžia, tai vat galėsim susipažinti, pabendrauti, vat ateisit. Tiesiog ateisit ir bus nu, žmonių, vat eterį, tiesiog žinot, kaip būna tos, matėt turbūt video. Zoomas, ten, Citrix'as. Taip, kur aš nustojau? Jo, konspektuoti. Ačiū, jeigu kažkas padarys, tave būsiu dėkingas, nes paskui YouTube'ą kelsiu. Taip, mąstymas, žmogus pandėlėjau skaityti savo, la. Taip, ok. Aušra klausė, noriu paklausti, ar eina savybės kelių, mokinosi savybės ABC, labai gerai, maniškiai, lengviau kalbėti, o partijų ne, tai yra, kad jinai Aušra, nu, tarkime, gal ne apie save klausė, bet vienas žmogus lavina save, užsiima savybės, o kitas ne,
pasukai skirtingais keliais. O čia peraugi partnerį, ar vis tiek neišmoktas pamokos, kaip tai nepritimpinėjant per savo norimo atsakymą suprasti. Supratau. Supratau. Aš perfrazuosiu klausimą, kad kiti suprastų. Reiškia, užduoda klausimą tokį. Gyveni su partneriu, nu, vyru, žmona, nesvarbu, su partneriu, draugu, draugė. Gyveni ir pradėdės savigus keliu, tai yra keis save. O artimas žmogus nedaro to. Ir dabar kaip nesuklysti, kad iš tikrųjų tu vat augi, protingėji ir peraugi, ir nėra apie ką kalbėti. O gal tai yra iliuzija? Paprastai, rezultatas. Rezultatas. Nes dažnai žmonės, aš pastebiu, jie čia auga. Nu, jiem taip atrodo. Aš manau, kad čia augti neįmanoma. Nėra augimo čia, kuris netolygus materialiam pasauliu. Nu, jeigu tu augi, tai pas tave gerėja santykiai. Tu darai didesnį įtaką pasauliu. Tu daugiau uždirbi. Tu sukuri kažką, wow. Jo, tu, nu, tai... Žiūrėkite, išorė, tai mūsų vidinio pasaulio veidrodis. Ir dažnai žmonės, kurie pasimauna, jie daugiau, dažniausiai tai neaugimas, aušą neįsižeis, jo, čia ne apie tave, neaugimas, o iliuzija, nes sako, aš tiek daug žinau, bet ar tu pats pasikeitėjai? Ir dažnai būna, oi, aš galiu mokėti 3000, oi, gerai ten, 300 asanos pozų, nu tai yra joga, bet aš tos pats šiknius. Kiti išvažiuoja į Tibetą, Indiją, ne dėl to, kad jie gerai sutaria su savo aplinkyniais, tai jie bėga, kad neaugt su jais kartu. Bėga kažkur ir sako, aš, wow, taip, svetimiems žmonėms labai lengva būti, o gali pripasakot makaronų, nepatiko, žmonės pradeda sakyti, gal taip nėra, gal tai yra kažkaip tu, oi, viskas, viskas, tu, fu, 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 nevertas manęs. Rezultatas. Man, aušai ir visi kiti, man yra gyvenimo rezultatas. Tai yra vedrodis mano vidinio pasaulio. Rezultato nėra, nieko aš neaugau. Taip, ok. Taip, ok, kiti taip konstatuoja pamąstymus. Ok, ok, ok. Ieškau klausimų. Taip, ok. Gerai, Rasa, čia matau parašė kažkokį tai platų tokį pamąstymą. O aš manau, kad vyras privalo, nes dauguma vyrų be atsakomybės jausmą ieškos moters, tik tam, kad jų gyvenimas būtų patogesnis. Labai gera tema, pasisakysiu irgi. O moteris augintų vaikus ir jam tarnautų namie. Pati esi myli, gera, bet su stipriu charakteriu moteris, bet nuolat sutikdavo savo gyvenime atsakomybės neprisimčių vyrų nevykėlius. Logiškai, žiūrėk, Rasa, o aš tą atsakiau, galbūt tu uždavė tą klausimą, aš tik paskui atsakinėjau, gali būti, gal aš tą atsakiau, bet žiūrėk, per protą manai, kad vyras turi būti, nu, kažkoks, bet pati augai su stipria mama, kuri turėjo tėtį, nu, tokia, kuris skuduras, pavyzdžiui. Nenoriu nieko žaisti. Aš gaimu Rasos klausimą, kaip motyvą atsakyti visiems, kas matys šitą video. Mūsų įtakoja mūsų šeimos modelį. Jie automatiškai mūsų formuoja ir mes automatiškai elgiamės kaip taip, kaip buvo mūsų šeimoje. O protas mūsų sako, ne, vyras turi būti egegei, ogogo, ir prisijimti. O moteris, jo, kaip pavyzdys. Bet vyrai skudurai, reikia visą laiką jos tens, viską daryti pačiai ir taip toliau. O čia yra, ką aš atsakiau. Pažiūrėkit paskui liks tas video, pažiūrėkit, ką aš atsakinėjau, kad nesikartoti. Čia vat idealiai tinka. Ačiū už tokį klausimą. Ačiū už tokį klausimą. Taip, ok. Dainius vėl klausė apie franšizę. Nu, kas to paslaptys verslo? Kas pas ten tokia idėja? Facebookas, Google'as, Microsoft'as, Apple? Jeigu rinka yra užpildyta, bet jie gerai gaudosi, ar verta eiti toliau, ten ieškoti naujų galimybių kitoje nišoje. Nežinau. Pasakyk, koks tai versas, aš tu pasakysiu tiek, kad tu išvengsi tūkstančių klaidų. Tūkstantį klaidų. Arba nueik dabar savo keliu. Ir po 10 metų ten ką nors suprasė ir sakysi, Dieve mano.
Taip, Domantas. Evgenijau, ką manai apie NT, nekilnojamo turto brokerius, kodėl dauguma žmonių yra nusistačiusius prieš NT brokerius, atsisako jų pagalbos. Papasakok tiesiog iš savo pusės nuomonę, kokia tavo apie juos. Nuomonė ta pati kaip ir MLM'as. Nu, kaip gali būti blogai, bloga brokerių kompanija, pažiūrėti, Remaxas. Nu, kaip? Kaip gali būti ten MLM, nu, MLM tai yra tinklinė rinkodara, ten, pažiūrėjau, Foreveris, Mary Kay, ten, nu, daugybė kompanijų, ne kaip. Nu, negali būti. Bet gali būti blogi žmonės. Nes, žiūrėkit, kas yra bloga kompanija? Nu, pažiūrėjau, Foreveris, kuris ten prekėjo papildais, ten visokiais, ten dantų pastą, taip toliau. Nu, jeigu ten dantų pastą, kurie išsivalo žmogus, apsinuodė ir miršta, tai akivaizdu, kad bloga kompanija. Ne, nu, bet to nėra. Tai koks blogis jos? Dabar nekilnojamo turto tas brokeris. Kas? Jeigu tu nupirkai namą ir jis sugriuvo, susprogo ir sudegė, anuliuojam, ne? Reiškia, problema žmonėse, kurie ten dirba. Jie įkišų to, ko nereikia, jie pušina, jie nemyli jūsų, jie myli tik savę ir galvoja apie savę. Jie, ir taip toliau. Problema žmonėse, ne sistema. Vat ir yra, nu tai gali būti geras žmogus, blogas žmogus. Gali. Gali būti aferistas, sąžiningas. Gali. Gali žmogus, kuris sako, ne, čia tai negerai, tai yra to. O kaip brokeris, davė pardavinti būtus ir sako, tarakonai, nežinau, ten kaimynų alkoholikai, ten blogai, brangus šildymas, jie meluoja tau. Nu, man, aš kraušiuosi į savo gyvenime. Ar 21, 24 kartus gyvenime, savo gyvenimo vietą, tai ne viešbutis. Nu, viešbutis tai 10 tūkstančių turbūt kartų, bet nežinau, jeigu nedaugiau. Gyvenimo vietą keičiau. Kaip manot, ar susiduriu su nesižiningiu, su sako, taip, nerealiai čia gerai, ir ten, hop, meloja akis. Ir tu sakai, aferistas. Taip pat tinklinė rinkodara. Žada tau, ateik čia, padirbsi po 2 metų, nieko nedarysi, uždirbsi 10 tūkstančių. Tai va, todėl paprasta. Žmogus. O, Teresa klausia, kodėl žmogus laimingas nieko neturintis, bet kaip gauna viską, tapa nelaimingas ir atvirkščiai. Kaip reikia priprasti prie tai, ką gavai ir kaip. Va, čia labai geras klausimas. Čia yra giluminis. Žmogus, žiūrėkit, kad jums būtų paprasčiau, aš duodu metodą. Metodą pažiūrėkite savo šeimą. Nieko nenori žaisti. Nėra jūsų šeima bloga. Nesvarbu niekas. Bet pažiūrėkite, kada jie laimingi. Kada? Ką jie daro automatiškai? Ko jie siekia? Ne ką kalba. Pažiūrėkite, aš nekalbu. Aš niekada nesakau. Pažiūrėkite, ką jie kalba. Nu, prie ko čia? Ką jie daro? Kuom jau džiaugiasi? Link ko jie eina? Kaip jie reaguoja, bet ne ką kalba. Visi sako, aš noriu milijonierių būti. Nu, sakys, o jūsų paklausiu, noriu būti milijonieris? Nu taip, visi sakys, taip. Bet ką jūs kasdieną darot, kad tap? Nieko, reiškis nenori. Ir va čia yra problema. Ir dėl to aš nemėgstu tų visų motivatorių, gal net nemėgstu, gal nekinčiu, nežinau. Jo, jeigu taip galėtume įsireikšti. Nes jie verčia žmonių daryti tai, ko jie nenori. Motivacija, davai, tu gali, ir tau atrodo, ir kas, ir po to tik blogiau. Tai va čia yra problema. Jūs turite žiūrėti, kas padaro jūs laimingais. Kas? Ir todėl gaunasi žmogus, gauna pinigus, nelaimingas. Tai jam nereikia, jis nenori tos atsakomybės, rizikos, saugo, daryti, investuoti. Nu, ne, jam patinka, patiem taip gyventi, kaip jis gyvena. O kitas virkščiai. Turi daug pinigų ir tai yra jam kaifas. Jis sako, nu, tai gerai. Ir po to jis netenka, praranda kažką. Ir jis nelaimingas, nes jo norma ten. Nu, finansinė. Finansinė pasinorma ten, reiškia, ir laimės norma ten. Pas kitą finansinė čia, ir reiškia, laimės čia. Kiti sako, finansinė čia, o laimė nori būti labai įdomi tema. Ir jinai tokia giluminė, tokia pasamoninga, genetinė, kad iš tikrųjų mes matom tą pasaulį, tą vadinu Instagramas, wow, tai ką aš negaliu, ką aš nevykėlis, ašgi galiu, va, draugas gali, šitas su Porsche, kitas su BMW, trečias su Mercedes, o aš su paspirtuku. Ir ką? Žiūrėkite. Siūlo visiems, kam kilo tokie klausimai, telefonė ant ekrano užsirašyti. Kančia yra palyginimas.
Visas kančios tai yra palyginimas. Suprantat? Jis turi, aš neturiu. Jis žino, aš nežinau. Jam pasisekė mane. Palyginimas. Jeigu nebūtų tų žmonių, kurie daugiau kažką ten, o tokie visi kaip jūs laimingi. Visi tokie vienodi kaip jūs. Kuriuo sako, tarybų sąjungoje buvo gerai gyventi. Niekas neįsišoko. Visi norma, visi vienodi. Jo, daugelį ypatinga. Bet buvo, nu, sakykime, tokios sielos, kuriam buvo, nu, vat, reikėjo tokias pamokas praeiti. O, trobelė. Taip, super. Trobelė. Va, draugai, iškart pasinaudosiu. Iškart Google rašysiu. Taip. Trobelė. Good. Ačiū. Super. Pažiūrėsiu šiandien vakare. O, Tomas gerai net nepatingėjo. Įvėdė, super. Ačiū, net lietuviškai, žiūrėjau, geras. O, wow. Čia galima, ne, kažkaip susimokėti. Gerai. Pažiūrėsiu, ačiū. Taip. Ok. Žinoma, valdai, gerai. Ai, knyga dar yra apie tą robelę. Nu, geras. Nes, matot, knygą, aš, pavyzdžiui, kažkada irgi, neprisimenu, kokia nors buvo kažkoks filmas, keletą serijų, knygą skaičiau. Tai knygų rašo dar ką galvoja herojai. Tai man ten buvo labai įdomiai. Nes kai filmą žiūri tą, ką tu galvoji, nu, o ten dar ką jie. Labai įdomiai. Snack. Jo, geras. Nu va, Deimantė rašo, va, nenoriu būti milijonierė. Taip, nes tai yra kosmosas. Tai yra atsakomybės, tai yra rizika. Tave ten kažkas nemėgs, kažkas pavydės, kažkas tau gali grėsmė tau ir tavo vaikam. Kažkas norės atimti, kažkas norės apgauti. Suprant, žiūrėkit, po didelį verslai žiūrėjau tokį vieną interviu ir sako, pas mus visas skyrius saugojasi nuo aferistų, nuo visokių hakerių, nuo visokių ten kardintojų, tie, kurie gali pavogti, apgauti. Skyrius! Kitam žmogui jis negali to pakęsti, ko ne, aš pas mane gražus verslas, pas mane gera veikla, aš nenoriu kovoti prieš kitus žmonės, juos bloko drausti. Suprantat, vat aš šiandien kalbėjau kaip tik su vienos, nu, mano partneriu. Sakau, tu pagalvok, tai žiūrėt, yra parduotuvė, rūbų ir maisto. Ir ten atina kokios moteris, ten kaip tas, penelė, ar kaip ten tas, nu, koks, gėlytė, ateina, ir išeina ir pypsi, vartai. Aš matęs tokių situacijų ir kadangi aš turiu daug draugų, kurie turi didžiulius verslus, aš tokias situacijas, kai jie kurdavo, jiems būdavo šokas. Jau per kameras po to žiūri ir pipsi ir jis išėjo, nu, ai, kas čia buvo. Apsukimis ateino, prašo patinti, ką jūs galvojate, jūs man gėdą darot, lala, ir nuveda, tikrina ten, dešrų, sūrio ten, arba rūbų, arba dar kažkas prikišta. Tai kaip, o tai neatsiejama dalis milijonų. Kad jūs pamatysite, kad žmonės nėra geri. Kad yra pikti, savanaudžiai, egoistai, aferistai, vagys. Tai yra neatsiejama kaina. Ir tos kainos ne visi nori mokėti. Pažiūrėjau, man įdomu. Nėra smagu, bet nėra streso. Ir todėl nereikia neįtinai. Kam? Nes kuo aukščiau, to aišku, ir tau galimybė atsiveria. Tau ir žmonių. Ir visko, bet ir to pačiu yra atsvara. Ir tų blogiečių visokių. Ašgi turėjau situacijų ir startupais, kur, nu, ne mano, aš ten buvau už marketingą atsakingas, kai milijoną pavogė, kai apšneka, partneriai apšneka. Kur tiesiog, aš taip netyčia sužinau, kad gerai, kad ten važiavo į susitikimą, gėrė viskį ir su partneriu kalbėjo. Ir apkalbėjo mane ir mano draugą, kad mes kažkokie ir sako, ta prasme. Visiškai, nu, taip, kaip mes žaliai žmogiliukai. Nu, ten, tie, ufonautai. Atleido paskui, aišku, tas žmonės, kurie taip apkalbėjo. Aš susidūrė su situacijom. Bendra sąskaita, vat, viena sąskaita, bendra sąskaita. Aš nuo pat pradžių su ją dirbo. Taip pat buvo situacija, kai teisininkas viduj, kurie, aišku, po to atleido, irgi taip pat apkalbėjo mane, jausdamas riziką. Kažkokia tai, nežinau, kad ten, nežinau, jie atleis dėl to, kad aš gal gerai dirbau. Suprant, vat tokių vat būtų, vat tokie žmonės. Taip, ok. Nu, aš jau jaučiu, kad jis manęs taip dykit, gerai. O tai jau sakau, nenoriu vienas kalbėti, vat padarysim dabar, kad bus čia bus 5-6 žmonės ir jūs galėsite ateiti, prisijungti, ateiti ir užduot klausimą. Klausimą, ne diskusiją, ne pasikalbėti. Klausimą. Taip. Viskas, tada aš baiginėjau, ne, 48 minutės. Dar matau čia 3 kažkokus. Nežinau ar klausimus, bet taip, Rasa klausimus, Rosa turbūt, nežinau, Rosa, Rasa.
Ačiū už atsakymą. Ar galite tuomet pakomentuoti, ką reikia savyje keisti, kad nesutiktų jokių vyrų? Rosa, rasa, nežinau. Dažniausiai mes sutinkam ir mus traukia pasamoningai tie žmonės, kurie atitinka mūsų tėvų šeimos modelį. Bet mes galim skirtis nuo mūsų tėvų šeimos modelio, tai yra mums netikti, ir dėl to mes nesijaučiam laimingais, nors atkartuojam automatiškai, genetiškai, programiškai ir taip toliau. Ką reikia daryti? Pirmas dalykas – suvokti, toliau grįžti į pradžią video ir supras, kad yra dvi temos. Arba skausmas jūsų pakeis mąstymą, kai pasikeis mąstymas, pasikeis veiksmai, pasikeis rezultatas, arba jūs kartosite, tai yra keisitės. Trauks vyras, sakai, ašgi žinau, kad aš traukiu tokius vyrus, kaip mano ten tėtis, dėdukas, arba tos, kuriuos aš nenoriu. Aš neimu, imu kitą, kuris nepatinka. O, kaip eimu? A, va taip. Ir čia kartais gerai, kad yra protas logika. Nes traukia taip, o tu sakai, ne. Aš kito metodo nežinau. Taip, ok. Taip, Dimantė sutinku su pačia, tai viskas būtų. O Dalius klausia, o jei palyginimas su pozityvė konkurencija papildoma motivacija? Taip, nu, jeigu čia mes kalbame apie verslą arba kažkokią tai realizaciją, nu, tai akivaizdu, ne, kad verslas ir šis, ką jūs darote, tai yra kaip sportas. Nes visi, kas bando eiti į verslą ar kažką, ir būtent kažkokia geri, neįmanoma sporte. Žinok, tu būsi sporte geras, ne, o Daliau. Tu bėgi, žiūri laimį ir paskui bėga ir verkia. O, aš antras. Tu sakai, klausyk, nu, gerai. Tu nebe. Nu, čia sportas, čia žaidimas. Tu per tai augi, tavo siela auga. Ir tai yra pozityvu. Man visa konkurencija, kokia yra pasaulyje, sažininga, yra pozityvi. Yra kur šmeižinti, jo, enginti, jinai nemaloni. Bet jinai irgi motyvuoja nesustoti ir judėti į priekį. Todėl aišku, kad tai yra papildoma, man papildoma motyvacija. 100%. 100%. Tu aišku. Man dar žinai kartais būna, jeigu nėra konkurencijos ten, kur tu eini, tai gal tai nieko gero nėra. Dar kartais, ne? Gal tas varsas ar dar kažkas, tai gal nieko gero nėra. Tai ko aš ten einu? Jis sako, eik, eik, ta prasme. Gal ten nereikia niekam? Linas klausia, ką manote, kas yra sapnai, kokią reikšmę turi mums? Nu, čia apie sapnus jau nemažai tų tiemų. Nu, vieni sako, kad tai yra, žiūrėkit, aš turiu, kas vieni sako, jau, negerai, vieni, tai aš ką manau, du variantus. Pirmas, taip valosi mūsų siela, mūsų kūnas, mūsų energetika, viskas per sapnus, ir tai ačiū Dievui. Ir kai sapnuojat kažką negatyvas, jeigu daug negatyvus valosi, kariauja ten, spardotės, šaudo ten dar kažką, pirmas dalykas. Antras dalykas, jeigu kažkokios išvados yra, kad kažkas sako, pranašingi sapnai, tai yra būtent mūsų ta pasąmonė, konstruoja iš mūsų praeities, nu, gal ir ateities, čia vėlgi ezoteriška kaip jūs, konstruoja tą, ką mums reikia praeiti, bet negalvokite, suprantat, aš galvojau, kad, nu, galima kažkaip išmokti matyti, nes, nežinau, burti ar dar kažką, galvojau, tada tu taip žinosi, bet tada gyvenimas tampa beprasmis, nes jis tampa toks, kad, ale, tu turi žinoti burtų, slaptažodį, tada tu gausi tą, ką tu nori, bet tu negali gauti tą, ką tu nori, jeigu tu nepasikeiti, tai yra nenusipelnai, reiškia viskas, kas vyksta mūsų gyvenime, yra tam, kad mes auktume kad kaip asmenybės, kad gautume nu, kažką, ką nori. Ar tai laimė, ar džiaugsmą, ar ten pinigus, ar ką tik nori. Nežinau, koks skirtumas. Tai reiškia viską, ką aš bandau ten atspėti, pažiūrėti, pranašysis, tai toliau, tai yra ką, bandyti išvengti, aukti. Nenorėti praeiti. O tu niekam nepavyko niekada gyvenime. Aš pradėjau analizuoti, ar yra žmonių, kurie ten burtų pagalba, kažką pasiekė. Nėra. Visi tik ėjo, darė ir augo. Kasdieną su kažkokiam kliūtim, užduotim, augimas, tam progresas, jo. Ir, o tie daug pasiekė. Viskas. Aš nusiraminau, nustojau galvoti, ten, nežinau, apie burtus, matymus ten. Ir... Taip, Loreta klausė. Nu ir paskutinė. Dainius, gerai atsakė, gerai. Kaip ramiai reaguoti į pavyduolius apkalbinėtojus? Tai yra, jums turi tapti nesvarbi jų nuomonė. Ir viskas. Aišku, vėl subtilų, ne, jeigu kritikuoja tas, kas, žiūrėkite, nu gerai, atsakysiu, kaip aš manau. Aš įdėmiai klausau kritiką,
žmonių, kuri turi kompetencijos, patirties, pasiekimų, rezultato ten, apie ką jie mane kritikuoja. Ir visiškai absoliučiai neįdomu, man visiškai nesekundės neklausysiu žmogaus, kuris sakys, mano nuomonė, da man neįdomu. Tik tu nieko nepadarei, tenai nieko nežinai. Nu, aš klausysiu apie plaukimą žmogaus, kuris nemoka plaukti. Nesekundės. Ta jums rekomenduoju. Ačiū, draugai, man patiko. Pasimatysim kitą pirmadienį, nesekant jo dar kitą. Va taip, va, viešai ir gali statyti užduoti man klausimą. Jeigu patiko, spauskit like, pasidalint. Dar kartelį pasidalinu, kažkaip mes taip užėjom gyvenimiškus klausimus, bet tikrai labai rekomenduoju visiems praeiti santykių ABC. Tai vis tiek kurti galingi mokymai. Vedam kartu su žmona. Atvers protą, pralauš, investuokit į save. Jeigu norit, prašykit man privačią žinutę, padarysiu nuolaidą. Viskas, draugai, ačiū visiems, iki.